Tai jie čia, nu, viskas 2 valandas gal, la, aš tai pasakysiu kiek. Nuo 9 vyksta, tai dabar 23:55, tai 3 valandas jau bus. O kaip prasidėjo? Reiškia, kaip, jie čia gyvena 4 mėnesius. Ir tuo autobusiuku, ten dabar jiem vykai maisto ar kažko atvežė. Jie konteineriais užstatė, neleido išvažiuoti jiem. Čia toks triukšmas buvo, atvyko policijos vienas ekipažas, vėliau iškvietė daugiau, tai 8 mašinos buvo. Tai 2 tipo vairuotojai, jie sakė, nieko nežino, čia mūsų tik paprašė. Jo, bet reiškia ginkluoti. Jie bandė kažką tie kiniečiai daryti, nežinau, bet pagrasino ginklu. Jie čia vaikščio aplinkui su to policija, paskui policija paklausė, turi ginklą, turi, tai... Tai jos nežinau, ar ten į automobilį įsisodinu. Ar išsivežė, o dėl ko, tai jiem lygtai nemoka pinigų. Reiškia, išsivežė, 10 jų išsivežė kažkur, jie ten dirbo, 8 grįžo, nežinau ten kaip yra. Klausimą dėl jų kad visas stresas pirmadienį, šiandieną naktį, viena tokių pinigų tikrai niekas neskars.你放他不要老多钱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 
į tą minę. Na, jie čia yra savana. Kadangi čia dar yra, na, mums yra čia. Čia yra, kad tai. Čia, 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 kad tai. Čia,这个那个鸡山人做肥的，能接到不？Samdytas darbuotojas. Na, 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 I'm going to go to the hospital.